Vienas pagrindinių dalykų, pats svarbiausias ir tikriausiai vienintelis, ko mes turime siekti per savo gyvenimą, per visą savo gyvenimą, tai yra pažinti Dievą, priartėti prie Jo. O tai yra daroma vienu būdu - sąmonės plėtra. Visa, kas jūs supa, ką jūs valgot, kur jūs mokotės, ką jūs mokotės, kokioje aplinkoje esate, visa tai priklauso nuo jūsų sąmonės lygio. Todėl, kad būtent jūsų sąmonės lygmuo formuoja troškimus. Jeigu žmogus sako, aš dar negaliu atsisakyti mėsos, aš suvokiu, kad nėra teisinga, galbūt tai nepadeda man evoliucionuoti, bet aš dar jos noriu. Žmogus neturėtų laužyti savęs ir žūtbūt šitoj stadijoj, kol pas jį yra noras, pageidavimas valgyti tam tikrą maistą, jo atsisakyti. Tikslą turime formuoti, ne aš noriu Viešpatie, kad nebevalgyti mėsos, o turi būti aš Viešpatie noriu pažinti tave. Ir kiekvienos dienos pastangos tarnystėje, meilėje, džiaugsme, meditacijose, maldose, kokią praktiką jūs dvasinę beužsiemat, yra ne troškimo išpildymas, o pažinimas Dieve. Nes ateina tas momentas, kada žmogus sako, aš nežinau, kas įvyko mano gyvenime, bet aš nenoriu mėsos, aš nebenoriu to maisto, aš noriu kitaip. Ir kada susiformuoja kitas troškimas, tu gali teigti, kad tu perėjai į kitą sąmonės lygmenį. Lygiai taip pat, kol žmogus nori materialinių dalykų, kaip pavyzdys, kuo daugiau suknelių, kuo daugiau ten didesnio namo ir taip toliau, jis yra viename sąmonės lygmenį ir negalima teisti nei savęs, nei kitų už tos troškimus. Bet reikia žinoti, kad net jeigu atėjus etapui, kada mes suvokiame, kad man iš tiesų to nereikia, neapgaudinėjame savęs, nebandom afirmacijų metu savęs apgauti, kad man to nereikia, bet iš esmės man savo visų kūnų, visa esme, visa dvasia suvokiu, kaip tai yra beprasmiška ir nereikalinga, aš labai greit galiu vėl nukristi tą lygį, kada man tai bus reikia. Tai yra, taip veikia ne tik mano aplinka, bet tai veikia mano paties, mano pačios veiksmai ir mintis, kurios aš atlieku čia ir dabar, šią dieną. Ir lygiai taip pat galima iš viso to išeiti, ar ne? Vėlgi, ne laužant savęs, atsisakant, einant į askezę, o būtent per maldą, meditaciją ir Dievo siekiamybę. Buvimas Dieve tai nėra nuolatinis sėdėjimas ir apmąstymai, tai yra gyvenimas, kada mes gyvenam su džiaugsmu, kada mes nuolat prisimenam Kūrėją, kada mes jam skiriam savo gyvenimą, kada mes jaučiam jį savo širdyje, kada mes atliekam savo kasdienius darbus, savo rutiną. Ir mes įkvėpdami sakom, Dieve, kaip gerai, kad aš turiu tave, kad aš esu su tavim, kad tu esi manyje. Ir visa tai mums leidžia kitaip priimti išorinį pasaulį, kitaip formuoti savo troškimą. Kol yra troškimai, tol žmogus yra tam voverės rate. Ir dvasinio gyvenimo, dvasinio pažinimo tikslas tai yra būti be troškimo. Tai yra aukščiausia sąmonės lygmuo, greičiausiai tai yra samadhi, kada taip žmogus į samadhi gali įeiti keliom minutėm, bet žmogus gali ir visą gyvenimą pragyventi arba likusią dalį būtent šitoj būsenoj. Tai yra šita būsena formuoja tai, kad žmogus nebetrokšta nieko. Ne todėl, kad jis atlieka askezę, todėl, kad visas jaučiasi pilnas visame kame su viskuo. Ir todėl buvo etapas, kai žmogus buvo ribojamas arba žmogus buvo verčiamas riboti save, atsisakyti kažko tam, kad jis pažintų Kūrėją. Yra dalykų, kurie iš tiesų padeda greičiau pakilti, prašviesėti. Tai vėlgi, kad ir to
maisto atsisakymas, ar ne, kada mūsų kūnas labiau eterėja, kada mūsų kūnas negauna papildomos žemiškos informacijos ir jisai natūraliai pakyla. Sąmonė pakyla, protas pakyla, mintis pakyla, jos darosi švaresnės. Bet tai trunka tik akimirką, tai yra nežalojant savo kūną, jo suvokiant tai. Ir net ir tai, jeigu mes darysim, mes pakilsim minimaliai aukštyn, todėl kad tai vis tiek, ta prasme, be paskirties, dėl ko aš tai darau, o tas darymas turi būti vien dėl kūrėjo, dėl siekio susilieti su juo, būti juo, gyventi juo, visa kita netenka prasmės. Todėl net askezių darymas, tai yra savęs ribojimas tam, kad greičiau pažinčiau, greičiau suvoktis, vis tiek turi būti paskirtyje vieno vienintelio dalyko – pažinti kūrėją. Ir todėl, kada sakoma reikalinga kasdienė praktika, tai vėlgi ne dėl to, kad mes askezuotumėm save, mes atskirtumėm save nuo pasaulio, nuo savo ritmo, nuo gyvenimo, nuo žemiško gyvenimo. O tai yra būtent tam, kad mes kiekvieną kartą po mažą žingsnelį keltumėm savo sąmonę. O keliant savo sąmonę, formuojasi kiti troškimai. Ir vėlgi kalbant net ir apie mokslą, ar ne, kartais atrodo, kodėl tu esi tame etape, kai tau yra dedama informacija, kuri tu jau suvokinai, tau yra nereikalinga, tau jinai yra neįdomi, ar ne. Bet tu turi nebėgti ir laužyti tų stigmų, ar ne, bet vėlgi plėsti savo sąmonę, augti, artėti prie kūrėjo. Ir tu matai, kokių stebuklų jis gali duoti tam, kad ta informacija neateitų iki tavęs, nepatektų. Kad tavo rate susiformuotų ta aplinka, kuri tau pateiks aukštesnio lygio žinias, ar ne, kurios maitins ne tik tavo, sakykime, žingeidų protą tam, kad tu galėtum kažkokius žemiškus veiksmus daryti, bet tai bus žingsnis į tavo sąmonės plėtrą. Ir vėlgi tai yra padaroma neneigiant, nebėgant net iš tos sistemos, nelaužant, o tiesiog suvokti, kad tu gauni tai, ką tu atitinki, tą informaciją, kurią tu pritrauki. Ir jeigu tu nepatenkintas tuo, ką tu gauni, tai keisk save, keisk savo sąmonę. Šiandien tiek, apkabinu.